Laidoje Skrendam matysite aviacijos srityje dirbančias moteris, pasirinkusios pilotės profesiją, sulaužiusios stereotipus, įveikusios kliūtis, jos skrieja ore su didžiausia aistra ir dalinasi įkvepiančiomis istorijomis. Pirmąja pasaulyje moterimi lakūne yra laikoma amerikietė Emilija Earhart. Ji taip pat yra pirmoji moteris, kuri 1928 metais perskrido Atlanto vandenyną ir 1932 pakartojo šį skrydį. Tuo pačiu laikotarpiu pakilti į erdves mėgino ir Lietuvos moteris, viena jų Antanina Liorentaitė. 1931 metais ji buvo priimta į Lietuvos aeroklubo civilinių lakūnų rengimo kursus ir jau po 2 metų 1933, kai Steponas Darius ir Stasys Girėnas perskrido Atlantą, Antanina tapo pirmąja moterimi lakūne Lietuvoje. Lietuva gali didžiuotis turėdama ne vieną moterį pilotę. Jos atsakingos, pasitikinčios savimi ir sugeba valdyti įvairių tipų bei dydžių lėktuvus. 2007 metais pirmąją keleivinių orlaivių pilote Lietuvoje tapo Ilona Rutelionienė, šiandien sėkmingai skraidanti Airbus A320 tipo lėktuvu kaip antroji pilotė. Ilona prisimena, kaip vaikystėje skraidydama su tėvais keleiviniu lėktuvu susidomėjo aviacija. Mokykloje šis susižavėjimas stiprėjo ir mergina nusprendė pasirinkti pilotės profesiją. Sėkmingai išlaikusi psichologinio testo bei fizinio pasirengimo egzaminus, ji įstojo Vilniaus Gedimino technikos universiteto Antano Gustaičio aviacijos institutą. Norėjau ir viskas, man tai buvo toks gal pats savo iššūkis, nes žinojau, kad ne taip paprasta yra įstoti ir ne visi gali įstoti į tą aviacijos institutą ir galvojau, kodėl man nepabandyti. Galbūt norėjau tų iššūkių kažkokių, bet man labai viskas lengvai pavyko. Studijuodama orlaivių pilotavimą, Ilona su nekantrumu laukdavo kiekvieno skrydžio su tikru lėktuvu. Po 9 valandų praktinių skraidymų Kyviškių aerodrome, ji su jauduliu ryžosi pirmam savarankiškam skrydžiui. Kai pati skridau, tai gal aišku buvo tas jaudulys. Man atrodo, tai yra normalu. Tu esi vienas lėktuve. Bet paskui, kai aš pakilau ir aš supratau, kad tai yra mano. Ir aš labai, jokio žingsnio atgal aš nebedarysiu. Orlaivių pilotavimo studijos tęsiasi 5 metus, o prie sėkmingo jų baigimo prisidėjo ir didžiulis tėvų palaikymas. Baigusi mokslus, Ilona tapo viena laimingųjų. Jai pavyko praeiti oro bendrovės rengiamą atranką ir svajonė pilotuoti keleivinį orlaivį tapo realiai pasiekiama. Iš karto pakilt nepakilau. Buvo mokslai, sunkus mokslai. Tada buvo simuliatorius, tai yra treniruoklis to lėktuvo. Ir paskui buvo aerodrominė, tai gal tas, kaip po treniruoklio jau atsisėdau į tikrą lėktuvą. Man visas kraujas užvyro, kad labai džiaugiausi, labai norėjau ir laukiau. Keleivinių lėktuvų pilotai daug keliauja, todėl ne visuomet iš darbo į namus sugrįžta tą pačią dieną. Ilonai Rutelionienei šis profesijos bruožas nesutrukdė sukurti šeimos, kurie skraido abu sutuoktiniai. Moteris pripažįsta, jog siekiant užsibrėžto tikslo viską įmanoma suderinti – ir šeimą, ir poilsį, ir darbą. Lakūnė džiaugiasi, kad piločių moterų daugėja, o vyraujantys stereotipai vis labiau blanksta. Yra daug labai panelių, aš jau daugumą nepažįstu, nes iš aviacijos instituto ateina, kas ir mokosi privačiai. Aš manau, tie žmonės, ar ten panelė, ar tai vaikinas, jeigu jis turi tą pašaukimą į aviaciją, man atrodo, čia jau nereikia skirstyti, kur yra panelė, kur vaikinas. Tu ateini į tą lėktuvą, tu atsisėdi ir tu darai savo tą darbą. Ir jeigu tu gerai darai, tai nežiūri, ar ten moteris sėdi, ar ten sėdi vaikinas. Orlaivio valdymas, susidedantis iš daugelio etapų, reikalauja didelės dėmesio koncentracijos ir nuolatinio budrumo. Tačiau pilotė džiaugiasi, kad lieka laiko pasigrožėti pro piloto kabinos langus užburiančiais vaizdais. Ateini į lėktuvą, tu ruošiesi tam skrydžiui, galvoji tik tai apie tą skrydį.
aplinkui kol kas nieko nematau. Paskui, kai yra laisvo laiko, tai žinoma ir pasigrožėjai tais vaizdais. Po pakilimo irgi tam yra tam tikros procedūros, kur tu, visas dėmesys yra prietaisai kabinoje. O paskui jau, kai yra gražus, jau viskas gerai, tai taip žinoma, gražiuosi tais vaizdais, negaliu papasakoti, net turbūt yra tai net pasakojimas dalykas, kai tu pakeli ir ką tu matai. Vis tiek nuotraukose tą vaizdą tu neperteiksi, ką tu matai. Ir kiekvieną kartą tas vaizdas yra skirtingas ir labai žavingas. Pilotavimas Ilonai ne vien darbas, tai gyvenimo būdas, o kiekviena galimybė pakilti nuo žemės yra ypatinga. Jausmas tas pats, ar būna saulė, ar būna lietus, jausmas tai yra nuostabus. Patyrusi pilotė prisipažįsta, jog šioje srityje dar yra ko siekti, todėl nuoširdžiai tiki, kad jai pavyks įgyvendinti svajonę. Kiekvienas pilotas svajoja tapti kapitonu ir mano svajonė yra lygiai tokia pati kaip ir visų tų kitų pilotų, kurie sėdi iš dešinės pusės. Šie didžiuliai plieniniai paukščiai bene dažniausiai matomi padangėje sužavėjo ir Dagnę Dainauskaitę. Begaliniu noru skraidyti ir didžiuliu užsispyrimu pasižyminti Dagnė nepasidavė, kai pirmą kartą nepavyko įstoti į trokštamą studijų kryptį universitete. Vedama svajonės pilotuoti lėktuvus, sumani mergina pasirinko aviacijos mechanikos inžineriją, kad kauptų žinias būsimiems stojamiesiems egzaminams. Dagnė ieškojo būdų, kaip iš arčiau susipažinti su aviacija ir įsidarbino Vilniaus oro uosto antžeminio aptarnavimo įmonėje. Šiandien Dagnė Dainauskaitė džiaugiasi būdama BEA training studente, siekiančia tikslo tapti pilote. Studentė prisimena, juk susidomėjimo aviacija užuomazgos atsirado dar vaikystėje, po pirmojo skrydžio. Skridom aš, mano tėvelis ir instruktorius. Tiesiog ką aš atsimenu tuo metu, kaip aš buvau susižavėjus tuo visų procesu, kaip mažas vaikas, aš atsimenu ten tuos ežeriuką, ten viską. Ir man tas buvo taip įdomu ir kaip pilotavo instruktorius. Ir man norėjosi, duokit man pabandyti. Tai nuo tos akimirkos man kažkas tokio buvo labai tokio unikalaus ir tokio įdomaus, kad aš tiesiog likau sužavėta. Dagnės tėtis užsiema aviamodeliavimo sportu ir vaikystėje matyti aviamodeliai tarsi užprogramavo mergaitę. Noras skraidyti sustiprėjo po vaikų sklandymo stovyklos, kurios metu jį pirmą kartą pakilo į orą sklandytuvu LAK 16 ir savo rankose laikė vairolazdę. Čia mano tas pirmasis atsiplėšimas nuo žemės buvo. Tas jausmas buvo toks neapsaikomas, jis toks kitoks, man buvo taip įdomu, viskas kitaip negu galėtų būti, bet taip tikra viskas. Dagnės gyvenime aviacija nebuvo lengvai pasiekiama, tačiau sulaukusi 18 metų, prieš 12 klasės baigimą vienos kelionės metu mergina pajuto atradusi pašaukimą. Mes skridom iš Niujorko į Maskvą Šeremetjevo oro uostą ir tada į Vilnių. Tai gausi Maskvoje vėlavo išskridimas į Vilnių. Ir gausi taip, kad aš 4 valandas turėjau praleisti oro uostą. Aš pasižiūrėjau pro langą ir man taip viskas sugrįžo. Tie vaikystės mano, tie prisiminimai, kai aš pati pamatau lėktuvą, kai man buvo įdomu. Ir man tuo metu buvo 100% aišku, ką aš noriu veikti ir ko aš būsiu. Tik nusileidau į Vilnių oro uostą ir pasakiau tėvams, aš būsiu pilotė. Ir jie sudomėsiai neliko nustebę, jie sako, wow, gerai mes to ir tikėjomės, kad tu kažką tokio. Studentė šypsosi, jog palaikymo tiek iš tėvų, tiek iš draugų sulaukė labai daug. Ankstyvame amžiuje išryškėjęs merginos domėjimasis technika bei aviacija leido nuspėti, kad anksčiau ar vėliau ji žengs šią kryptimį. Pasirinktos aviacijos studijos nėra lengvos, tačiau yra didelė svajonė pilotuoti Airbus tipo orlaivį. Tai bus Airbusas, ateityje tai labiausiai norėčiau 350. Jis toks labai elegantiškas atrodo lėktuvas. Ir kas įdomiausia, man visa ta technika tokia labai patinka. Realiai viskas traukia ir debesis, kuriuos matai pakilęs į dangų, ir gamta, ir pats pilotavimo procesas, ir viskas. Ir pačios procedūros, kaip sakiau, mane labai traukia technika ir kaip tu gali tą viską daryti. Super. Mano vienas draugas yra lakūnas, avialinių lakūnas ir tuo pačiu turi savo lėktuvėlį, motosklandytuvą. Tai mes ir paskridom. Realiai 2,5 valandos praleidom ore, apskridom Marijampolę, Alytų.
ir visą tą Lietuvos kraštovaizdį. Tai man buvo toks ypatingas, kad labai ilgą laiką aš galėjau pati pilotuoti. Visi tie viražai, kuriuos dariau, man buvo viskas mano padaryti. Ir kaip galų gale ant to ten Žuvinto ežero, kaip sukinėjęs ir tu gali ir ten buvo man žiauriai fainai. Būsimos pilotės aviacinę kasdienybę papildo ir hobiai. Mergina groja violončele, sportuoja lankydama karatė užsiėmimus ir daug mokosi. Būna situacijų, kada siekiant tikslo tenka susidurti su iššūkiais, tačiau didžiausia motyvacija merginai rezultatas – tai unikalus siekis būti pilote. Dagnės atkaklumas ir ryžtas siekiant svajonės kelia susižavėjimą. Visą laiką reikia siekti savo svajonės, nes iš tikrųjų jos pildosi. Jos pildosi tai tuo veiksmo laiku. Jos nėra taip, man nėra tikslas įstoti mokytis pilotų, bet reikalas, ką tu darai, kad tavo studijos, tavo paskiau ateities, ta vizija, kai tu skraidysi ir kaip tu gyvensi, turi pildytis. Tai va, reikia to nebijoti ir to siekti. Vienos pilotės renkasi skrydžius keleiviniais orlaiviais, kuomet kitos nepabūgsta ekstremalaus sporto, akrobatinio skraidymo. Lakūnė, civilinės aviacijos terminų žodyno autorė, akrobatinio skraidymo meistrė, didžiąją savo gyvenimo dalį dirbusi civilinės aviacijos administracijoje, Rita Eriksonienė sutiko pasidalinti savo istoriją ir patirtimi. Prisiminusi aviacijos užuomazgas, pilotė pasakoja, kad gimus jauniausiam broliui, tėtis nusprendė, jog jis taps lakūnu. Tačiau 4-5 metų mergaitė šis tėvų noras pasirodė patrauklesnis. Gyvenime išties susiklostė taip, kad Rita labiau norėjo būti pilote nei jaunesnysis broliukas. Troškimas skraidyti atsispindėjo net mokykliniuose rašiniuose. Ir po ilgų svajojimų, kai merginai buvo 18-19 metų, ji netikėtai sužinojo apie galimybę skraidyti aeroklube. Netikėta tai naujiena man buvo, nes visą laiką nuo tos vaikystės svajojau stoti į aukštąją aviacijos mokyklą, o Lietuvoje aukštųjų aviacijos mokyklų tuomet nebuvo, vadinamais Sovietinės sąjungos laikais. Pirmųjų skrydžių akimirkos jų įspūdis lieka visam gyvenimui. Rita į padangę pirmą kartą pakilo su An-2 lėktuvu Alytaus aerodrome. Tačiau veržli mergina tuo neapsiribojo. Tas pats skrydis tapo ir pirmojo Ritos šuolių parašiutu. Pojūčiai yra ypatingi, nes ir skrydis, ir pati aviacija buvo išlauktas reiškinys. Įsivaizduokit, nuo 5 metų aš svajojau apie aviaciją ir prisimenu dar 6 klasėje, reiškia, rašėm rašinius, kuo nori būti. Ir mano rašinio pavadinimas, aš buvau linkusi į lituanistiką, rašinio pavadinimas buvo Aš vis tiek būsiu lakūnė. Būdama 18-19 metų, Rita laikraštyje rado skelbimą, kuriame buvo parašyta, kad į Alytaus aeroklubą priimami skraidyti tiek vaikinai, tiek merginos. Būdama vienintelė mergina tarp 60 vaikinų, ji įveikė atranką ir gavo pasiūlymą mokytis akrobatinio skraidymo. Akrobatinėme skraidime daugiau ekstremalumo ir pilotei tai labai patiko. Rita džiaugiasi esanti mažo ūgio, jūs nekankina perkrovos, lengvai atlieka įvairias figūras. Pirmasis akrobatinis lėktuvas, kurio vairolaizdės nusitviere Rita, buvo Jak 52. Geras pojūtis. Skrendi ir nieks netrukdo, nes amžinai trukdo tenais ir tu gilinėsi, ko jis taip po perkūnais nori, ko jam ten reikia, kas jam dar negerai. Skrendi vieną, puiku. Rita Eriksonienė pasižymi ne tik puikiais gebėjimais valdyti lėktuvus, bet ir muzikalumu, kurio dėka moteris lengvai randa sąsajų tarp muzikos ir skrydžio. Tai unikalus akrobatinio skraidimo pilotės išskirtinumas ir savitumas. Automobiliu vienoje plokštumoje tu dirbi, o lėktuve kaip pasuki, taip jisai sukasi. Kaip patrauki, taip jisai traukiasi. Įsivaizduoji, koks jausmas, tai yra nuostabus šokis, plius ir muzika. Jeigu, pavyzdžiui, aš baigusi esu smuiko klasę vaikų muzikos mokykloje, tu turi pultą, turi gaidas pasidėjęs ir be abejo, kartais tu groji ekspromtu, kartais paruošęs kūrinį, su lėktuvu lygiai tas pats, tu turi gaidų lapą ir skrendi. Būti lakūnė viena didžiųjų Ritos svajonių. Tačiau kita svajonė, tapti mama, buvo dar stipresnė ir pareikalavo kur kas didesnio pasiruošimo. Ruošiau save šeimai, ruošiau save vaikams, nes jeigu statistiškai pasižiūrėtumėte į lakūnas akrobatės,
ne kiekviena lakūnė akrobatė gali pagimdyti vaikus. Randasi įvairių problemų. Prieš gimdydama pirmagimį savo sūnų aš ruošiausi ir iš tikrųjų 4 metus visiškai neskraidžiau. Labai norėjau sūnaus. Pilotė Rita prisimena, nebuvo lengva nueiti tą kelią ir įrodyti žmonėms, jog ji būdama moteris yra lygiavertė partnerė ir specialistė. Moteris prisimena, kad kartą teko išdrįsti priimti mestą iššūkį ir padaryti 50 atsispaudimų ant lėktuvo sparno. Šiandien Rita džiaugiasi, juk viskas keičiasi ir moteris gali drąsiai svajoti ir siekti svajonių. Pasaulis yra keistas, kai tu prabundi ir staiga nori tapti lakūne ir tau neleidžiama. Prisimenu, 6 toj pačioj klasėje aš rašiau laišką, norėdama sužinoti, kur Tarybų sąjungoje ruošia lakūnes moteris. Gavau atsakymą iš tuometinio laikraščio Pionierskaja Pravda, kad moteris nepriimamos į aukštąsias aviacijos mokyklas, būtent pilotų specialybės. Dėl to, kad jų atsakymas buvo toks, kad yra pakankamai moteriškų profesijų ir prašom pasirinkti moterišką profesiją. Neveltui sakoma, jei ko nors labai trokšti, tai ir pasieksi. Tai nutiko ir akrobatinio skraidimo meistrei Ritai, kuri džiaugiasi ne vienu pasiekimu ir pažada tapti lakūnę įvykdė su kaupu. Mes dėjom lapukus į butelį ir tą butelį užkasėm po medžiu ir sutarėm po 10 metų susitikti. Ir butelyje be abejo rašėm kiekvienas, ką norėjom. Aš butelio lapelyje rašiau: po 10 metų svajoju atvykti į susitikimą su klase, būdama su lakūniais uniforma. Taip ir įvyko, po 10 metų įvyko susitikimas, aišku, aš nesu lakūniais uniforma, nes sportinėje aviacijoje skraidoma kombinezonais, kaip žinot. Ir aš buvau jau lakūnė ir net nuskynusi ne vieną laurą. Kaip kiekvienas skrydis, taip ir kiekvienas orlaivis bei jų valdymas yra savitas ir ypatingas. Nemaža dalis aviatorių skraido kelių tipų orlaiviais. Valstybės sienos apsaugos tarnybos aviacijos valdybos orlaivio vadė Aušrinė Keršytė savo aviatorės karjerą pradėjusi nuo ultralengvųjų lėktuvų šiandien valdo vieną pažangiausių ir sudėtingiausių orlaivių – sraigtasparnį, kurio pagalba įvairiose situacijose yra nepakeičiama. Tačiau grįžkime į akimirkas, kuomet pirmasis skrydis lėktuvu renkantis profesinį kelią jaunai merginai tapo lemtingas. Tai buvo su ultralengvu orlaiviu Aleksoto aerodrome. Atsimenu, tada instruktorius tada irgi skrido, tai jisai sakė, greičiau, čia pūga ateina ir pakilom, jau po truputėlį pradėjo snyguriuoti. Tai ir tas žiemos vaizdas ir apskritai tas pirmas skrydis tai buvo fantastiškas. Atsimenu, po to skrydžio priėjo lėktuvo savininkas ir sako, aš tokio laimingo žmogaus niekur nemačiau dar. Orlaivio vadė Aušrinė Keršytė atvirauja, jog visada mieliau renkasi galimybės, kuriuose gali išmėginti tai, kas patinka. Nelinkusi prisisvajot, čia aš įsivaizduoju, kad turėtų būti taip ir taip. Tai aš nuvažiuosiu, pabandysiu ir pamatysiu, kaip tenais yra. Renkantis savo gyvenimo kelią, pašaukimas žmogui svarbus jo artimųjų palaikymas, paskatinimas, supratimas. Aušrinės pasirinkimas aviacija ne iš karto sužavėjo artimuosius, tačiau šiandieninis šeimos požiūris į skraidančią merginą vis labiau džiugina. Niekada nebūna visos pradžios labai lengvos. Nežinau, tokio labai didelio nusiteikimo, kad prieš, kad tu nedaryk, to tikrai nebuvo, bet šiaip tai kuo daugiau aš skaitau, tuo tas palaikymas tik tai didėja ir aš to labai džiaugiuosi. Pirmasis savarankiškas skrydis, kuomet viskas priklauso nuo tavęs ir ore esi tik tu ir lėktuvas, tai akimirka, kuri ko gero niekada nepamirštama ir kuri tampa stipria motyvacija keliauti pirmyn. Kas iš jo labai įstrigo, tai taip, kad vienas skrendis smagu, visa kita, bet taip pat labai įstrigo, kad kai nusileidau, pasitiko instruktorius su labai plačia šypsena, tai kažkaip irgi aviacija nėra vien tik tai patys skrydžiai, bet tuo pačiu tai yra ir apskritai visa bendruomenė, sakyčiau, yra kaip šeima. Įstoti į orlaivių pilotavimo studijas Aušriniai pavyko ne iškart, tačiau apmąstymams skirti metai buvo tikslingi.
Kaune esančiame aerodrome mergina pradėjo mokytis skraidyti ultralengvaisiais orlaiviais, o netrukus tapusi aviacijos instituto pirmakursė, rankose jau turėjo pirmąją ultralengvojo lėktuvo piloto licenciją. Po studijų Vilniaus Gedimino technikos universitete Antano Gustaičio aviacijos institute Aušrinė tapo skraidymo mokykloje skrydžių instruktorė. Pasiūlymo dirbti Valstybės sienos apsaugos tarnybos aviacijos valdyboje pilotė sulaukė įpusėjus sezoniniam instruktorės darbui. Kartą išbandžiusi skrydį sraigtasparniu, priėmė iššūkį išmokti valdyti ir jį. Galimybė kyboti ore – tai viena sraigtasparnio savybių, kuris savo išskirtinumu neretai tampa viena priežasčių mokytis juo skraidyti. Prisiminusi pirmąjį skrydį sraigtasparniu, Aušrinė nusišypso. Reikėjo išmokti priprasti kyboti ore. Nematyti tokie pojūčiai, nes su lėktuvu tai visi labai prigazinti, kad va čia svarbiausia greitis, jokių būdų neprarasti greičio, nes jis tada čia krenta žemyn ir teko. Ir kai instruktoriaus kvalifikacijai gauti mokinausi, tai teko visokių patyrimų, kai ir lėktuvas smunka žemyn, į suktuką įkrenta, nes tą programą priklauso, tai su akrobatiniu lėktuvu mokydome šitą. Tai kai žinai, kad tas greitis svarbu, čia sraigtasparnis vietoje kabo, bet žiūri pro šoną, nu gerai, kabo, stabiliai kabo, tai viskas gerai, tada skrenda. Tokie įdomus pojūčiai. Pilotė Aušrinė Keršytė, paklausta apie vyrų ir moterų fizinio pajėgumo normatyvus, pasakoja, jog stojant į aviaciją fizinio pajėgumo testo įveikimas nepriklauso nuo lyties. Stojant į aviacijos institutą reikėjo laikyti ten fizinio pajėgumo testus. Nežinau, man jie nepasirodė labai sunkus. Čia, kadangi esam pareigūnai, irgi reikia fizinio pajėgumo testus pereiti. Daugam kyla klausimų dėl tų fizinių reikalavimų, bet iš tiesų tai ar yra vyras, ar yra moteris, visi orlaiviai yra suprojektuoti taip, kad niekada nereikia kažkokių tai ypatingai didelių jėgų, kad reikėtų supilotuoti. Net ir tą patį sraigtasparnį, jam atjungus hidrauliką, vis tiek jis yra suprojektuotas taip, kad ir be jos galima supilotuoti sraigtasparnį ir puikiai nutūpti ir nėra ten kažkokių tai super didelių jėgų, kad būtų neįmanoma jo suvaldyti. Nežinau, nebent sunkiausias dalykas gal tą sraigtasparnį, kai tingisi neprijungus bagio, tiesiog savo jėgą išstumti į lauką, tai gal tada kažkiek reikia tos fizinės jėgos. Sraigtasparnio pilotės kasdienybė yra įvairi, priklausanti nuo vykdomų skrydžių ir mokymų, skirtų stiprinti tiek aviacinės, tiek pareigūno profesijai skirtas žinias. Energingumu ir meilė aviacijai pasižyminti Aušrinė laisvalaikiu skina pergalės riedučių bei praktinio šaudymo sporte. Kiekvieną dalyką reikia derinti, bet čia bet kokioj srity tiesiog. Jeigu nori suderinti, tai ir suderinsi. Jeigu nenori derinti, matai kažkur ieškai problemų, tai visada jų susirasi. Aušrinė Keršytė yra vienintelė moteris Lietuvoje galinti skraidyti ir sraigtasparniu, ir lėktuvu. Lakūnės istorija atskleidžia, jog reikia nebijoti ir ieškoti galimybių išbandyti tai, apie ką leidžiama savo svajoti. Drąsi, veržli ir ambicinga orlaivio vadė džiaugiasi, kad kolegos vyrai ją žiūri kaip į lygiavertę komandos narę ir svarbiausias jų dėmesys skiriamas merginos sugebėjimams. Aušrinės žodžiams antrina ir Vytautas Radavičius, sraigtasparnio pilotas ir Boeing 737 kapitonas. Tačiau tai buvo ne visada. Pradėjus dirbti aviakompanijoje, kapitoną Vytautą apėmė keistas jausmas, kuomet skrydžių tvarkaraštyje pamatė suplanuotą skrydį su moterimi pilote. Tuomet kapitonas dar nežinojo, kad šis skrydis taps lemtingas ir lakūno nuomonė apie moteris pilotes pasikeis kardinaliai. Po kiek tai laiko šita nuostabi pilotė Burčin buvo užplanuota mano skrydyje. Ir pirmas mano jausmas buvo toksai liktai ir kažkoks keistokas. Galvoju, ašgi niekada nesuskridęs su mergina ir galvoju, kaip tai galėtų atrodyti. Ir įsivaizduojat, nuo pirmos minutės pasiruošimo, kaip jinai labai atsakingai ruošiasi skrydžiui, kaip jinai ruošiasi visam briefingo metu, kaip mes paskiau atėjome į lėktuvą, jinai padarė visų lėktuvo apžiūrą, atliko visus čeklistus, viską. Aš negalėjau atsistebėti, ant kiek labai gerai dirba mergina lėktuve, atlieka procedūras. Negailėdamas pačių geriausių žodžių moterims pilotuojančioms lėktuvus, Vytautas skatina drąsiai žengti į aviacijos pasaulį ir ryžtingai laužyti stereotipus. Kai kurios ir nedrįstate net pasvajoti, ar galima skraidyti keleivinio lėktuvo pilotę, kapitonę.
Aš galiu jums pasakyti, taip, jūs galite. Daugelis pilotų džiaugsis su jumis skraidydami, nes tai yra patikimos, atsakingos, labai draugiškos, vykdančios visas procedūras pilotės. Linkiu jums tapti kapitonėmis, skraidyti kartu su mumis ir kviečiame jūs į aviakompanijas. Kitoje laidoje Skrendam sužinosime, kaip Lietuvos mokslininkai, nors ir neturėdami kosminės bazės bei raketų paleidimo stoties, dalyvavo augalų sodinimo kosmose programoje, bei susipažinsime su Lietuvos etnokosmologijos muziejumi.